Trečioji užduotis labai konkreti. Po to, kaip jūs išanalizavot savo GVP, antras, kai jūs išanalizavot savo talentus, trečias punktas, jums reikia išanalizuoti savo darbą. Ką jūs darote? Šią savaitę susikoncentruokime į jūsų profesiją. Jeigu neturite darbo, tai parinkite kitą tada sritį, kurie man labai yra svarbi, ir tada dirbkite su ją. Bet principai yra tie patys. Taigi jums reikia išanalizuoti tai, ką jūs darote darbo vietoje. Visus darbus surašyti. Geriausia tai padaryti šiandien, nes rytojus neturėsite daug laiko. Ir pasižiūrėti tiesai akis. O tiesa yra tokia, kad tik tai 13% vidutiniškai laiko ir energijos, kurios mes skiriam darbo vietoje, yra tie darbai, kurios sukuria pridėtinę vertę. Galima suapvalinti iki 20%, kurie duoda vertę pridėtinį ir būtent už tai pasiruošę mokėti kas. Mūsų klientai, mūsų darbdaviai, mūsų akcininkai. Tai yra pridėtinės vertės kūrimo kaina. O dabar dėmesio, nuo 70 iki 80% visų darbų, kuriuos mes darom, vadinasi, japoniškas toks terminas muda, ne muda kaip rusiškai, bet muda, bet išvertus į rusų kalbą tai būtų figne, ne, nesąmonės. Ir aš suprantu, kad tai labai sunku suvokti ir pripažinti, bet patikėkite, tai yra faktas. Tai jūsų užduotis išanalizuoti savo darbą ir išskirti va tos darbus, kuriuos galima priskirti prie mūdus arba muda išvertus lietuvių, tai yra iššvaistimas laiko, pinigų ir energijos. Tai yra pats drastiškiausias žingsnis, kuris turit padaryti, nes efektyvumų, produktyvumų ir rezultatyvumų paslaptis yra tame, kad jūs turite atsikratyti mūdos arba to iššvaistimo. Kitais žodžiais, dėmesio, galite pasižymėti, žymiai svarbiau tai, ko tu neturi daryti darbe, negu tai, ką tu privalai daryti. Praeitą savaitę mes rašėm tą turiu padaryti, tą turiu padaryti. Šią savaitę mes koncentruosiu tai, ko tu neturi daryti. Nes jeigu tu užsiimi mūdą, tu išvaistai savo laiką, energiją ir negauni rezultatą. O laiko mums nepakanka. O jeigu tu atsisakysi 70% savo darbų, kas tada įvyks? Tada išlaisvės labai daug resursų. Ir fizinių, ir finansinių, ir laiko prasme. Ir jeigu tu šitą laiką skirsi svarbiems darbams įgyvendinti, tai tau nebus lygių. Tu supranti ar ne vieną kartą. Tai todėl aiškiai savo apsibrėžkite, kokie darbai sukuria pridėtinę vertę ir būkite negailestingi įvertindami savo mūdą arba iššvaistymą. Mes dabar nenagrinėsim, kokio tipo būna tos išvaistymai, jūs pats tai padarysite. Gerai? Va, ir dabar žiūrėkite. Jo. Dabar jūsų užduotis sekanti, kai jūs išanalizuojat savo darbą, būtent susitikti su ko? Su direktorium. Jeigu jūs esat samdomas darbuotojas, tai susitikite su savo vadovu ir tai bus jūsų užduotis numeris, svarbiausia užduotis rydienai. Jeigu jūs esate savo verslo savininkas ir turite akcininko partnerių, susitikite su jais. O jeigu jūs neturite nieko ir pats savo vadas, tai atsisėskite ir pat su savimu organizuokite pokalbį. Pokalbis vadinasi pokalbis apie darbo restruktūrizavimą. Ir iš principo tai turėtų būti du pokalbiai. Jie gali būti atlikti vienu metu, gali būti su pertraukėlėm, pats nuspręs, bet rytoj bent vienas pokalbis turi būti organizuotas. Pirmas pokalbis vadinasi, kaip aš galėčiau būti dar naudingesnis kompanijai. Žiūrėkit, jeigu jūs žinot savo talentus, jeigu jūs išvarinat ir pasižiūrėt savo darbus ir matot, kad daugelį darbų, o statistika sako, kad 90, 80% ar 70% darbų
mes nenaudojam savo stiprių pusių, nenaudojam savo talentų ir tai nesukuria daug pridėtinės vertės. Žymiai efektyvesnis jūsų darbas, žymiai daugiau naudos atneštumėtės, dirbant darbą, kuris panaudoja jūsų talentus. Taigi jūs galite pakalbėti su savo vadovu ir pasakyti, kad išanalizavot savo darbą, išanalizavot savo stipresias pusės, norite jas aptarti su vadovu ir svarbiausia, jūs turite su juo aptarti, ar galima būtų restruktūrizuoti jūsų darbą tam, kad jūs galėtumėte skirti daugiau laiko ir energijos tiems darbams, kuriems jūs turite ką talentą ir kurie panaudoja jūsų stipresias pusės. Yra keli variantai pasižymėti restruktūrizavimą savo darbo. Pirmas, tiesiog nedaryti tam tikrų darbų. Kadangi jie dažniausiai nesukuria pridėtinės vertės, tai yra švaistymas, tai tiesiog galima ką nedaryti ir nuo to niekas nenukentės. Pasimkite atsakomybę ir pakalbėkite su vadovu, gal leisim bent eksperimentų būdu nedaryti kiekvienus darbus ir nustepsite, kad jie bus ką netokie jau kritiniai. Jeigu vadovui atrodo, kad visi darbai, kuriuos darot vienodai svarbus, jums reikia paieškoti kito darbo arba paieškoti kito vadovo. Kodėl tai, kad šitas vadovas nieko nesupranta apie darbo struktūrą ir efektyvumą. Antras būdas – darbus, kuriuos jūs dabar darote, bet kurie nepanaudoja jūsų talentų ir kuriuos jūs darot, ko gero, nelabai gerai, jūs galite pervesti kitiems žmonėms, kurie turi talentų tam. Aišku, tam reikalinga sutikimas kito žmogaus, reikalinga tai aptart su vadovas, bet tam yra pokais, kad jūs ką konstruktyviai, pozityviai tai aptarinėjate. Jeigu esate pats savo šeimininkas, jūs aptarinėjate lygite patai su savimi. Kokius darbus jūs galite perti kitiems, kurie geriau už jūs padarys tos darbus. O jeigu jūs esate pats geriausias darbininkas jūsų įmonė, tai jūs kažką neteisingai darote versle, nes jūs tada turite savo darbo vietą, o ne verslo, tai todėl pagalvokite apie kitą pavadinimą. Jūs nesate verslininkas, jeigu esate visų galų meistras ir darote viską geriau. Visuomet yra darbai, kuriuos geriausiai perteikti kitiems. Ir trečias variantas – tiesiog pakeisti jūsų pareigybinę instrukciją, pavyzdžiui, arba pakeisti jūsų pareigas, pakeisti jūsų kažkaip pačioj organizacijoj, pakeisti truputėlį jūsų darbo pobūdį ir tai leistų jums ką galbūt su naujomis pareigomis geriau susitvarkyti, negu jūs tai darote dabar. Ir ketvirtas dar variantas, jūs galite automatizuoti kai kurios darbus. Pavyzdžiui, jeigu jūs niekaip nepasiseka užpildyti gerai tų visokių buhalterinių ataskaitų, sąskaitų faktūrų, tai galbūt tai galima atiduoti kompiuteriui, automatizuoti. Pagalvokite, galbūt dar yra penktas būdas, kai jūs pasamdote žmogų, net nesitariant su vadovu ir tą juodą darbą aš žmogus atliekau. Kartais tai atlieka žmonės už kapeikas. Tai jums žymiai geriau bus, jeigu jūs dalį pinigų atiduosit, bet už tai uždirbsit žymiai daugiau už kitų. Kitai žodis, jums reikia pakalbėti. Ir antras pokalbis, tai vadinasi, ko gali būti įmonė naudinga man. Kai jūs pristatote įmonė, jos vadovui, ką jūs galite padaryti tam, kad daugiau pagaminti vertingų produktų, sukurti daugiau pridėtinės vertės, antras dalis pokalbių gali būti susisto, ko įmonė galėtų jums padėti. Gal jums reikia kompetencijos, gal jie galėtų apmokėti jūsų kažkokius kursus, gal kažkokia jums pagalba reikalinga, gal jums daugiau išlaisinti vietą, gal jums reikia, kad jūs netrukdytų kiekvieną minutę. Gal jums reikia, kad jums sudarytų sąlygą naudoti apelsiną darbo vietą. Patikėkite, tai nebus lengvas pokalbis, tačiau tai pati didžiausia karjeros galimybė ir pats didžiausias postumis, kad jūsų darbo efektyvumas išeitų naujo kokybinį lygį. Taigi, tai yra pati tokia svarbiausia užduotis rydienai. Restruktūrizuoti savo darbą, ir jo tikslas mažiau daryti mūdus, o daugiau daryti darbus, kurie ką panaudoja jūsų stipriasias pusės. Gerai? Ar turite kokią nors klausimų dėl šito pokalbio? Nenorėčiau jums susakyti papunkčių, kaip tai reikia daryti, jūs puikiai tai padarysite, svarbu tik prieš tai pasiruošti. Ar reiškia idėja, ką reiškia restruktūrizavimas darbo? Parašykite, kas nors. Taip, taip. Super. O jei
Tokį pokalbį jau turėjau. Dar kartą kartuoti. Be abejo, šitas pokalbis turbūt nuolatinis, nes darbai, ar su, nu, periodiškas, ne kasdien, bet periodiškai, nes kiekvieną kartą atsiranda vėl nauji darbai, vėl užmetama tie darbai, kurie jums nereikalingi. Taigi, periodika yra labai svarbi. Taigi, Julio, būtinai dar susitikite ir turit omeny, kad jūs jau naujame energetinėme lygyje esate, jau antrą savaitę, tai jums bus susitvarkyti šitoje vietoje visai ne problema. Gerai? O jūsų komanda palaikys, vat, jūs, taigi iš tikrųjų, Julio, pirmin rytoj tiesiai į nasrus. Bėda tai, kad rezultatai visiškai nekokie buvo, nepasau susirasti kitą darbą, ką ir darau. Žinokit, labai gerai, kad darbo rezultatai buvo nekokie, todėl labai bus naudinga, jeigu viską išanalizuosit, dėl kokios priežasties darbai buvo nekokie, o priežastys paprasta, jūs tiesiog ką? Aš pradėsiu dirbti tik nuo kitos savaitės. Ok, tai prieš tai, kaip jūs dar nepradėjo dirbti, gal galite susitikti su vadovu rytoj ir pakalbėti, kaip jūs kitą savaitę pradėsite dirbti, maksimaliai panaudojus jūsų stipriasias pusės. Gerai? Jeigu jūs neturite darbo ir nėra su ko pašnekėti, jūs tada organizuokit tokį pokalbį su jūsų komandos nariais. Nes tam, kad tokį pokalbį pravest, reikia patirties. Jeigu nėra nei su ko kalbėti, ar verta pakalbėti ir su samdomais. Be abejo, be abejo. Patikėkit, šitas pokalbis naudingas visiems, ir vienai, ir kitai pusė. Tai todėl būtinai pakalbėkite, jeigu neturit su ko, arba su komandos nariais, arba su savo darbuotojais, arba net su tais, kuriuos jūs samdote. Tai iš tikrųjų leidžia optimizuoti darbą ir gauti jums patirties. Gerai.